laikyk kursą. Laikyk. O? Gerai. Sveiki, bičiuliai, labas vakaras iš Valtelės. Nu, ausų kamštukai padeda, nes čia standartiniai garsai kiekvienos nakties. Dabar yra pusė 11 maždaug. Tai valgysiu vakarienę. Vakarieniai ryžių pudingas, karštas, kaista dabar, brinksta. Ir nieko, kraunasi daiktus, elektronikoje savo. Viską noriu užsikrauti ant ir tavos dienos, standartinis vakaras. Ir jo, taip vyksta pas mane reikalai. Šiandien biški vėjukas, šoninis, tai va, kartais autopilotas nenulaiko kurso, pradeda pipsėti. Ir, nu, už poros dviejų, trijų dienelių turėčiau pasiekti, praplaukti Kanarų salas. Tai, pagaliau, užtruko. Nėra toks mano įtemptas tempas, nežinau kodėl. Tikrai ne dėl technikos ar reklamo valandų, nes ir tas pakankamai geras dalykas pas mane. Gal svorio centras, valties, daiktai biški gal netaip išdėlioti. Gal irklus reikia pakeisti atsarginius, kurie yra didesni. Žodžiu, reikia gal... Gali biški pauzę padaryti. Tai žodžiu, bandom išspausti greičio. Tai kol kas ieškom su Nilsu sprendimu. Kaip būtų galima greičiau irkluoti. Druskos, visur druskos. Džiausta biški rūbai, šiandien lietučio gavau. Jo, eisiu savo standartinę higieną pasidaryti ir miegot. Jo, tai tokie mano vakarai. Su triukšmu. Laukiu žemyno, kada galėsiu ramiai miegoti. Nes čia va, užliuliuoja, tai iš tiesų to net negirdžiu, nes labai greit užmiegu. Tai gerimus vakaro, čia.